Eina, sa. Aš viršau, tu bėgas, tai tu nebijok, žinai. Jo. Mes kai važiavom, tai žinok, irgi tada iškodėjau. Neaišku, koks čia gylis yra. Kiek, koks čia gylis būna? 3 pėdos daugiau nebus. Bet žinai, ištraukti iš ledo. Dar mažiau. Tai jau ištraukti, žinok. Aš esu sakau, kokie 10 kartų plaukės. Čia kur bakstasi, visur yra granitas. Ne granitas, bet limestone. Visur yra kieta. Mano pirštas tiesiog šalta. Šalta? Aha. Ir pabandyk savo kitas pirštas apsimauti. Ai, put kailas tam į nukąją. Į ką? Į nukąją. Eimk šitas apsimauti, daug pantas. Tai geresnis. Privažiuok, Lukai, čia!
Reikia pro ten bandyt gal išvažiuot. Thank you.
okay. Dabar mamai interviu darom, papasakok savo įspūdį. Aiškiai, garsiai, kad visi girdėta. Labai fun yra. Labai funny ar fun? Fun. Fun. Aha, labai smagu, labai daug ledo. Ledo. Aha, biškai šalta, nelabai, biškai šilta. Kur labiausiai šalta buvo? Mano rankam. Rankam, jo, nu kitą kartą storesnės pirštinės. Jo, važiuosi kitą kartą vėl? Aha. Jo, tai va. Ok, sakyk, šios dienos įspūdžiai. Cool. Cool viskas. Čia normaliai pas viskas gerai. Ok.